Nu ką, raliadienis, jeigi. Na, aišku, nėra raliadienis dar. Rytoj, bet jau varom į Ignaliną. Ir gal dar spėsim administracinę praeitį komisiją. Nežinau. Rašau, koks sakė? 43. Baisa, tokie steidžiai. 23.00, jeigu sako, bus baisa. Sėdimo apartamentuose. Studijuot bandom žemėlapius. Biškį ir eisime žuot. Labas rytas. Atsibūdinam ir esam technikiniai. Patikrins tą žiniuką. Filmuojasi. Pasitiaujam prie pirmo, nu ne pirmo, to žiavom paskutinį susirašyti. Kitai pagalvojam, mažiau bus gal kamščio. Taip pasitiaujam. Ir biškiai ir susirašinėsim. Kolegos jau atvažiuoja. Reikia, žodžiu, iškasti. Nu va, kokios apylinkės susirašinėjom. Važas, čia gražu, gražu. Ir čia jau nelabai. Nu nieko, baigiam susirašinėt. Ir važiuojam. Servizo Alsėtis, labu starto. Kelio knygos puslapis numeris 2, žinokio privadybą, tai turite būti pagrindinių kelių. Prieikite prie manęs, duosiu nuorodą, nusistamosi prisijungsi. Nes ten skelbsiu visus biletėnius, jeigu bus sprendimus ir taip toliau. Tai kad... Nelabai standartis automobilis ralio trasas, tai yra SAP 93. Nes, visiškas standartas. Gražiai ir turtingai paruoštas automobilis ralio trasomis. Ir bėgi. Būtent dabar pamatysime tikrai ne vieną eksperimentinį modelį, sakyčiau. Tai eksperimentinis modelis busim. Ne tradicinio mūsų ralio trasoms. Važiuosim per starto ar kartuojant. Ir atruos šipelis su Peugeot 205 išvažiuoja į ralį. Kiam pirmą minutę mums važiuot. Lėksim link pirmą ruožą. Trys, du, vienas, startas. 50, dešinys 4 ilgas, 50, 30, kairys 6, 40, kairys 3, 2, kairys 3, 2, 20, dešinys 2, dešinys 2, 70. Kairys 6, 60, dešinys 3, 2 vedami, 40, kairys 6, kaliukas dešiniu, 40, dešinys 3, neišleis per kaliuką, čia, 30, kairys 6, 30, dešinys 6, 80, dešinys 6, 50, tramplynas ir finišas. Smagus buvo visai. Sveiki. Vietom buvo tokių. Porą bėgių išmėtė porą kartų, bet šiaip smagu jau. Šiaip greitai skaitas jau kiekvienas vietas. Biškį rūksta kažkas, ne? Kas? Kažkas rūksta. Dėkui. Thank you.
trys keturi. 20. Kairys keturi per kalniuką. 20. Dešinys 5. 70. Dešinys 5 ir kairys 6. 30. Dešinys 6. Šikanas iš dešinės. Ką pravažiavom, du rožius ir kaip ir vieną vietą išgesom, nespėjom sustoti prie gesinimo, aš šiaip viskas kaip ir normaliai. Sabas atlaikė liktai viską kol kas, dar du rožai laukia ir ištrošęs egi, dar vienas serizas, jo. Ilgas tada bus ten 2 valandas, jau ten su regrupingu, suskaičiavus kartu. Jo, ilsimės ir lėksim toliau. Dešinys 3, neišleist. Kairys 3, kairys 4, čia 20, kairys 3, 20, kaliukas dešiniau, 20, kairys 6, 30, dešinys 6, 20, kairys 5 ir dešinys 6, 50. Dešinys 3, žemyn per kalniuką. Sragi, šikanas iš kairės. Kairys 5, 3. Dešinys 3, 4. 50. Dešinys 4, 100. Per aplink ūgį, kairys 2, u. Kalniukas ir kairys 5, labai slidu, į kairį 2. Ir dešinys 1. Nu ir ruožai antrą kartą žiaurus. Stipriai įdobėti, pragraužta. Tai važiavom, kur įmanoma važiuoti. Įbėgti šokiai ir važiuoji. Reikia eltis dabar mašiną, ardytis kažką žiūrėti. Viskas gerai. Kaip eigi tau? Kas baisau? Gaila mašinas. Jo, buvo smūgių žiaurių. Į kėbalą visą ir į ratą. Tai. Reikia biškai apsižiūrėti, kažką laiko turim dabar. Taip. Biški turėjom reikalų servizę. Atsitvarkėm. Nieko rimta gal, nu gal davažiuos kažkaip. Tai 4 rožai liko. Biški apsnūdom per servizą. Reik pasibūtinti nuo banano. Iškasim ir lėksim. Kairys 4 per kalniuką, 20, dešinys 3, 60, kairys 6, 70, kairys 5, 4, 80, kairys 5, 4, dešinys 6 per kalniuką, 50, dešinys 6, 20, kairys 5, 30, šikanas iš kairės.
vienas iš kairės. Dešinys 5, 40, kairys 5 ilgas. Ir šikanas iš kairės. Gerai, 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 30. Dešinys 4, dešinys 4, 20. Kairys 3 tarp medžių. 70, finišas. Mink, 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 mink. Spalvus apdygsta, vykti, aišku. Geras širdas. Gerai, gerai, gerai. Geras, gerai. Širdas, neblagai. Dalinant, kodėl bus padaras. Dešinys 4 ir kairys 3. Dešinys 4 ir kairys 3. Dešinė, 20 kalniukas, 30, dešinys 4, 20, dešinys 3 per kalniuką, ilgas, 20, kairys 3, ilgas. 20, dešinys 3, kairys 3, 4, kairys 6, 40, šikanas iš dešinės. Kalniukas ir kairys 4. 3, 5 per kalniuką ir kairys 6. 30. Dešinė per kalniuką. 30 šikanas iš dešinės. 20. Dešinys 3, 50, dešinys 6 per kalniuką, 20, kalniukas 20, šikanas iš dešinės. Kalniukas ir kairys 4, 20, dešinys 3 per kalniuką. Dešinys 4 ir kairys 4 ir dešinys 6, 50, dešinys 6 į kalną ir šikanas iš kairės ant kalno. Kaip vairuotojas? Nu, biškai neramu, kažkokie visokie garsai variklio skyriaus. Startas 37, sveikimo naktiniam domėjus. Gerai. Semi-night stage. First in life, jeigu. No. Kapo. Pando. Kairys 4, 40, kairys 2 ir dešinys 1, kairys 2. Kairys 3 ilgas, 40, dešinys 6, pabilės kairių 50, kairys 6, šikanas, iš dešinės, 40, dešinys 5 ir kairys 6, 30, dešinė kalniukas, šikanas iš dešinės. Dvidešimt, kairys 2. Laik to pač. 200. Kairiau. Oi, skaudį sezoną. Su visu kūnu. Aina, šiaupti.
matau su visom sausgyslėm. Eina švilgt. Skaudėjo savai. Žiauru čia. Aš viskas, ilgas įsijungia šitą kratoliojas lempas ir viskas. Vėl rūkstam, nežinau kaip čia, gal da važiuosim kažkaip. Ką tik po finišo užsukėgi. Biškė, nežinau, emocijų buvo finišo, tai visokių biškį apsižiūrėti, nes atrodo, gali būtent dėlioko. Garsai žiaurs. Dar iki Ignalinas reikda važiuoti. Nu, tik tai nedegam, buvo dūmo. Smūgi buvo, nu, žiauru. Gaila, jau vos nesugraudinau. Ką bandom, jeigu kol kas pusės finišą varom iki Ignalinos. Jo, dar 5-7 dar reikia grįžti iki Ignalinos, kad finišuotų. Kam viskas, jeigu? Viskas. Pasveikinu su finišu, finišas yra. Pagaliau. Sabukas atlaikė, oi gaila buvo jo, oi gaila. Viskas. Nebeskriausiu. Yes. Nu, pagaliau, Saba Safe House. Grįžom iš Ignalinos. Jo, varkselis, net baisu pažiūrėt. Net bumperis desiformavęs čia. Jam bus čia reikalų.